1918 metais, vasario 16 dieną, Lietuvos taryba savo posėdėje pasirašė Lietuvos nepriklausomybės aktą. Šitame jau beveik šimtmetį, tai yra 99 metus, simbolizuoja Lietuvos nepriklausomybę. Iškeldami trispalvę vėliavą džiaugsmingai išveskime, kad gyvename laisvoje, demokratinėje valstybėje, nes tik būdami laisvi galime kurti savo gyvenimus, galime laisvai keliauti, dirbti, mokytis. Nepraraskime savo tautiškumo, kultūros, tradicijų ir nepamirškime gimtosios kalbos. Didžiuokimės tėvynę Lietuvą ir jos istoriją. Gražios ir prasmingos jums visiems šventės valstybės atkūrimo. Lietuvoje. Jis yra Anykščių rajone. Ant jo iškalti Dariaus ir Girėno bareljefai. O klausimas, kaip vadinasi šis akmuo? Tik tai kirčiuoti reikia, kaip pasakytų pavaduotoja Milda. Puntuko. Teisingai, puntuko. Ačiū visiems už dalyvavimą ir linkiu visiems prasmingai praleisti šį jūsų.